Sveiki visi, šiam pasivaikščiot, kaip matot, su kaukiam einam, nes taip reikia, kai vedamės. Ir ką matot, aš ilgai nefilmavau, nes man kaip ir depresija dėl to, kad nelabai galiu išeiti iš namų. Ilgai užsisėdėjau ir kartais, kai galiu išeiti iš namų, tai ir einam. Tai va, šį kartą šiandien geriau, tai ir einam dėl to. Paskui papasakosiu namie daugiau apie mano depresiją, o dabar turiu prasirengti su žmonėm. Tai va, grįžom iš pasivaikščiojimo, jau truputį ir laiko praėjo, išgėriau arbatą su citrina ir kaip žadėjau jums papasakoti apie savo depresiją. Dabar apsirgau depresiją, aišku, daug kas galvoja, kad depresija yra tinginių liga. Pasakysiu, kad taip nėra, nes aš nėra, kad nieko nedarau, aš tvarkau namus. Tai namų tvarkymas yra irgi darbas ir kiekviena moteris tai žino, tai yra sunkus darbas, nu kaip sunkus, fizinis darbas. Tai nėra, kad labai reikia kažką galvoti, bet tai yra vis tiek fizinis darbas. Tai jeigu kažką veiki žmogus, nes nesėdi per dienas, tik tai nieko neveikdamas, tai vis tiek pagal viską neturėtų kažkokio tinginiavimo būti. Nu aš taip manau, gal viską taip manote. Tai va, dabar kaip man atsirado ta depresija. Gal žinot, kad žiūrėsiu, nes jūs mano vlogus, nuo rudens man nutraukė vaistus, su kuriais aš galėdavau išeiti į lauką, nes turiu agorafobiją. Agorafobija yra didelių erdvių baimė arba lauko baimė. Tai yra viskas, kas platu, kas didelė, kaip čia pasakyti, kas erdvų, žodžiu, baimė būdavo aikščių baimė, prekybos centrų baimė, pačio lauko baimė. Tiesiog bijau išeiti į lauką ir man nutraukė vaistus, su kuriais aš galėdavau išeiti į lauką. Nes tie vaistai yra trankviliantai ir jie yra gana kenksmingi. Tai va, tai aš dabar jų negeriu jau pusę metų, gal truputį mažiau, nes jos mažino. Ir dabar aš be jų beveik neišeinu į lauką, bet jokių kažkokių pasiūlymų man gydytojas neturi. Tik rekomenduoja važiuoti į ligoninę, į Vilnių, gal ten sureguliuos, sakė vaistus. Na ir kadangi aš neišeinu iš namų, tai man pasidarė toksai kaip ir pradžioj graudulys, kad liūna, nes namai yra sėdėti tarp keturių sienų labai sunku. Norisi išeiti, pakvėpuoti grynu oru, prasivaikščio truputį ir pavyzdžiui, gamta tai galima, o mes įpratę eiti toli. Eidavom į Panemunę, kas žiūrėjot mano kitus video. Ir dabar tai kartais išeinu, kai geriau jaučiuosi, tai po miego, jei dieną pamiego, tai dar galiu išeiti. Tai va čia valio, šiandien ir išėjom, kaip matyt, su Keviu. Bet nenueinam dabar toli. Tai yra, toli negalim nueiti, nes man toliau nuo namų vis baisiau darosi. Tai ėjom tik netoliese, aplink čia namus, pasivaikščiom truputį po savo kvartalą. Na ir dabar nežinau, kaip toliau bus, gal po karantino važiuosiu į ligoninę, kad iš tikrųjų ten įrodyt gydytojui, kad aš arba negaliu gyventi be tų trankviliantų, arba kad man sureguliuotų, kad aš galėčiau išeiti be trankviliantų. Tai va, tokie reikalai, iki pasimatymo. Atsikėliau, apsirengiau chalatą, dabar yra po 2:16 ir negaliu užmigti, nes dieną išmiegojo apie 18 valandų dėl depresijos, tik tai miegu, o dabar atsikėliau, bet nesijaučiu labai blogai dėl depresijos, tai gal kažką nuveiksiu, padirbėsiu, dienos darbus atveiksiu, nes naktį dabar vis tiek nemiegu. Ir ką, nieko, neturiu ką pasakyti, eisiu kepti blynų, čia naujienų, labai retai kepu blynus, mano vyras labai mėgsta su cukrumi, kai dedu blynus nedruska, o cukrų, ir jisai mėgsta saldžius blynus, ir aš kepsiu šiandien blynus, ne blynus, o blynus, man atrodo, reikia sakyti. Sveiki, atėjau į virtuvę, kaip sakiau, kepsiu į blynus. Dabar įsipyliau į dubenį cukraus, nes mano vyras mėgsta saldžius blynus. Ir kiaušinius įsimašiau du. Ir dabar plaku rankiniu būdu, nes mašinos nenoriu plauti, to plaktuvo, kaip jį pavadinti,
ir plaku šakute ir galvoju, iškepsiu aš tų blynų, tai galvoju su kvietiniais miltais ar su paprastais. Tiksliau, ar viso grūdo dar kažkokiu turiu, bet man atrodo nesukimba viso grūdo, kol jeigu nepastovė. Tai va, bet aš dabar ne apie blynus, nes blynai neįdomu, visi moka jūs kepti ir visi kepa, ir arba nekepa, nes valgo sveikai, nes šiandien yra angliavandenių daug, miltai visgi, bet norėjau kitą dalyką papasakoti. Tai va, girdėjau per žinias, kad kažkoks jaunuolis nuogas išsirengė ir daužė mašinas ir bandė įsibrauti į parduotuvę ir jį sugavo ir tada psichiatrinės nepriėmė, tada ištyrė kraują, bet narkotikų nerado, o kai jisai atsigaivaliojo po tos nesąmonės, tai jisai sakė, kad išbandė narkotikus. Tai va, galvoju, narkotikai yra negerai, nes nuo ilgo jų vartojimo galima susirgti psichikos liga, tai yra, kai smegenys nebeatsistato, pripranta prie tam tikrų cheminių jų medžiagų smegenyse ir pradeda juos gaminti ir tada neatsistato ir galima susirgti šizofreniją. Pavyzdžiui, aš geriu kitus vaistus, jie irgi taip pat beveik narkotikai, beveik, nes tai yra gerybiniai, kad nevyktų tų visokių dalykų kvailų, o ne, kad kaip tik suaktyvintų padaryti kažką kvailo, ne. Jie kaip tik, kad nedarytume kvailysčių, nes kai būna blogai, tai galima visko padaryti ir iš nevilties, ir iš blogos savijautos, ir taip toliau. Tai va. Tai va, grįžom, buvom išėjo šiek tiek prasėjyti per lauką, bet man buvo labai blogai, visai netoli nuo namų nuėjom ir pasidarė labai negera, nes žmoniškai stiprus nerimas dėl agorofobijos, agorofobinis nerimas, kaip čia pavadint, ir turėjom grįžti namo, mane palydėjo iki namų ir kivis grįžo su manim, o vyras išėjo reikalais, su reikalais. Kiviukas dabar sėdi, o kaip reaguoja į savo vardą. Ir gaus smarvyčių. Va, nemelavau, aš jam ir jis reaguoja. Smarvytė. Tai va, norėjau papasakot, kad man buvo blogai ir aš dabar nežinau, kaip man važiuoti ar nevažiuoti tą ligoninę, nes aš nesu, nemanau, kad kažką man padės. Bet gal po to grįšys vaistus, kuriem padeda. Ir kad ir jie negeri, nesveikia jūs gerti, bet išeities kitos nėra. Sveiki dar kartą užsukę į mano kanalą ir šiandien vėl turime didelį daiktą iš PGLT. Kaip matėte, pirkę buvom kavos aparatą ir pakavau ir jums rodžiau. O dabar paslaptis, nesakau iš karto, kas čia yra per daiktas. Ir pradedu iš karto pakuoti paslaptis, slepiama nuo jūsų, kad jums būtų įdomiau. Bet šį kartą nevažiavom atsiimti prie parduotuvės, kaip praeitam vloge, o užsisakėm, kad atneštų į namus, aš iš tikrųjų neapsimoka parvažiuoti taksi, nors ir pigiau, bet po ten važiuoti tą miestą. HP Laser. Parašyta taip. Ir žinokit, čia bus labai labai sunkus daiktas. Aš neištau, man plyšo dėžė. Štai viskas. Ir dar viena dėžė, ir vėl dėžė, kaip sakau, pakuotė ir pakuotė. Ir tikrai neįdomu. Jau jūs turbūt numanot, kas tai yra. Čia yra punktyrai. Aš bijau, kad neįpjaužiu į prekę. Nežinau, ką daryti. Spaudžiau. Taip ir turi būti. Ha, ha, ha. Tai jau netidarau, žinokit, čia viską. Ačiū, kažkaip reikia atplėšti. Čia dar yra izoliacijos.
sudėtingas reikalas. Oi, vat išpjoviau cirštą. Štai pagaliau pakabau. Štai. Turime vėl knygučių krūvą šusiai, kur aš dadu į vieną stalčių viską. Čia yra laidai, kurie jums neįdomu ir nesuklaruoja, kas per daiktas. O daiktas yra visai nedidelis pasirodo. Neįsivaizdavau, kad toks mažas. Galvau, bus didesnis, bet sunkoka, žinokit. Jisai kaip iš metalo. Štai. Pėlį patraukiam. Ir dar su pakuotė į pakuotę jau nusibodo. Ir spėkit, kas tai yra. Teisingai, jūs atspėjote. Čia yra lazerinis spausdintuvas. Juodai baltas. Nespalvotas. Štai va nuplėšėm visus transportavimo izoliacijas, kad jos jau nebereikalingos. Nuplėšim mėlynas izoliacijas. Mokėjom 67 su centais. Nesuprantu, kas čia. Tai viskas. Tik tiek. Koks sunkus šitas. Dabar einam į rūsį, nešam seną spausdintuvą, nes jisai tik užima vietos ir yra tame reikalas, kur rūsio raktai. Kad man visai nereikėtų eiti, bet aš vienintelė stebukladarė, kiviukai. Kiviukai. Stebukladarė moko trakinti rūsio duris. Nes kiti nemo, nu šiaip vyras ir taip dabar neša, tai negali atrakinti, o aš atrakinsiu ir bet tos durys sunkiai atsirakina. Štai, žiūrėkite. Va, atrakinau labai greitai, kaip visada. Kiviukai, kivis eina į rūsį, aš uždegsiu šviesą, nes visų rankos užimtos, kivis letenom eina rankom. Į kurį rūsį mes turim du rūsus beje. Po laiptais šviesą visur sudeginėjau. Kaip rodžiau kažkuriam vlogę Panemunės rūsį, tai buvo toksai toksai didelis rūsys mūsų 18 kvadratų. O čia mažiukai rūsiukai, rūsiukai pasakiau vietoj rūsiukai. Atrakinau. Ir kivis pabėgo. Kivi, kur tu? Nepabėg, kiviukai. Kivis pabėgo. Gerai, aš girdžiu. Kivi, eik. Čia reikia uždėti dar lampą rūsį. Va, uždėkiu, dabar galės vyras padėti spausdintuvą, bet kur. Kur dar yra vietas, mes turim skalbiamąją ir kitus. Žiūrėjau, kamputės purvinas, kaip visada prisivalgau visokių dalykų ir lieka purvini kambučiai. Na tai va, tai tiek, pasimatysim gal dar namuose. Taigi, štai ir baigi vlogą, galėsit pasižiūrėti greitai. Šiandien šitam vlogą daug papasakau apie depresiją, parodžiau kaip ardžiau dėžę, įsipakavau spausdintuvą. Aš taip pat dabar dar ir įdėgiau, dviejose kompiuteriuose įdėgiau programas, kad spausdintuvas galėtų spausdinti. Ir dabar spausdintuvas spausdina, puikiai, labai patinka, nėra ruožų, aišku, naujas daiktas tai dėl to. Taip pat mes nuėjome į rūsį, išnešėme seną spausdintuvą ir dabar pabaigai noriu tik tai pasakyti, kad jeigu patinka mano vlogai, tai užsiprenumeruokite mano kanalą. Ir tada galėsite matyti tik tai keltus vlogus, iš karto nereikės laukti ir vis tikrinti, ar keltas naujas. Jeigu patiko šitas vlogas, paspauskite patiktuką, jeigu nepatiko šitas vlogas, spauskite nepatiktuką, nors to visai nenorėčiau, bet jeigu nepatiko, tai reikia pasakyti savo nuomonę.